atsimu, kad turiu preso treniruoklį. Tik aš jau buvau gana ilgą laiką, gal metus ar net daugiau išnešęs į rūsį, kad man čia jisai nesimaišytų. Bet dabar, kai karantinas, aš pagalvojau, jį galiu išnaudoti kaip, nu, kaip suoliuką. Nes turiu hanteliukus, turiu čia 10-12 kilų. Čia turiu 2, kokie 7 kilai. Tai pasigalvojau pratimų. Tai galvoju, išnaudosiu šitą preso treniruoklį kaip suoliuką. Lankstusi visai, bet ant bio presą nelabai patogu daryti. Bet va, krūtiniai pakočioti, bicepsui, tricepsui. Bus pats tas. Jisai buvo į rūsį išneštas dar prieš koroną. Tai dezinfikuoti nebūtina. Žodžiu, tai dariau sporto salę namuose. Gal kas nori abonementų nusipirkti. Kadangi šiandien pasidariau programą krūtinė ir rankos, pasidariau programą pirmąjį antradienį ir ketvirtadienį penktadienį. Trečiadienis ir savaitgalis bus laisva arba pagal nuotaiką. Tai šiandien bus krūtinė ir rankos. Gaila, kad tik tokius svorius turiu, bet kaip namų sąlygom sakyčiau, čia geriausia, ką galima buvo man išpešti. Nu, čia su tokiais svoriais, manau, raumeninės masės neužauginsiu, bet kraujo cirkuliaciją suaktyvinsiu, kažkokį stimuliuką raumenim duosiu, sausgirtis raiščiai truputį prasitampys, to žodžiu, bus geriau, nes dabar truputį užsisėdėjau namuose, o atsispaudimui, atsilinkimui kažkaip nesinori daryti, nelimpa, tai va. Išnaudosim svorius, kuriuos turiu. Dabar, kadangi ir laukia negalima sportuoti ant turniukų, tai nėra kitų galimybių arba bėgioti, arba namų sąlygom. O aš jau nebėgioju labai daug metų, kažkaip atsibėgioju anksčiau. Dabar mano vis vienintelis kardio, tai būna dviratis. Va, net ir mano kieme savivaldybė pasidarbavo. Užtvėrė supynės, nes jo, čia vaikai tai pastojo, su tėvai žaisdavo. Ir nors jau sporto salė einu, kiek aš jau sportuoju kokie. 4-5 metai sporto salėj. Niekad nesu užlipęs ant bėgtakio ir niekad nesu užlipęs ant dviračio sporto salėj. Tai mano vienintelis kardio, kuris būna sporto salėj, tai tik tais šokdynė arba šiaip padaužyti su piršnėmi bokso kriaušė. Tai va toksai būna apšilimas. O ant bėgtakio ne, aš kažkaip neinu. Nes visą gyvenimą auginu svorį, auginu masę salėj. Niekad pas mane dar nebuvo ryškinimo. Tai niekad nemečiau svorio sporto salėj. Gerai, tiesiai išbandėm, pasižiūrėm, kaip čia kampu atrodys. Nu, maždaug. Kempinkit taip. Po to, kaip kampu per daug užkelia, tai gaunasi, kad daugiau krūtinės priekinė delta įsijungiau, ne krūtinės virš. Ką čia aš pasakiau? Gaunas taip, kad daugiau įsijungia priekinė delta, negu viršutinė krūtinės dalis. Tai manau, šitas bus gerai. Na, aišku, kai aš dirbdavau su 30 kg, 35 kg, tai čia dabar toks svoris apšilimas, bet neturi kitų galimybių. Aš ką pastebėjau, kad kai mažai sportuoju dabar, pastarosiomis dienomis, nu tikrai nedaug. Tai kažkaip toksai ir mėgustumas jėma labai. Ir, nu, neproduktyvi diena. Nieko gero nenuveikė, miego norisi. Pamiegi pietų, dar mažiau laiko lieka dienoje. Nieko gero, tai reikia biškį keisti namų rutiną. Nes nepasportuoji dienoj, automatiškai mažiau valgai, mažiau energijos ir toks jau užburtas ratas gaunas, vėlai nueini miegot, vėlai atsikeli, nieko ypatingo nepadarai, nepasportuoji, nepavalgai daug. O žinau, kad tikrai pradedant sportuoti jau normaliau, automatiškai organizmas prašo valgyti, daugiau valgai, daugiau energijos, produktyvesnė diena. Čia jau patvirtinti faktai. O vakar prisiminiau, kad balandžio pirmą dieną, tai buvo lygiai 10 mėnesių, kaip vloginu. Jo, lygiai 10 mėnesių, eina savo.
Jau nebedaug trūksta, ką, 2 mėnesiukai. Ir vėl birželis. Eina savo. Birželio pirmą bus lygiai metai kaip daily vlog. Na, o tada jau spręsim, ką čia kaip daryti toliau. Toliau vloginti everyday, ar mažinti tempą. Kol kas viskas gerien, prenumeratoriai auga, viskas auga, viskas veikia. Žinoma, nėra lengva kiekvieną dieną su jumis bendrauti per kamerą, nu, bet mano toksai buvo tikslas, tai žiūrėsim. Kaip čia bus, kaip čia karantinas, kaip kelionės, kaip ekonomika, spręsis čia, manau, 2-3 mėnesių bėgė. Tai likit namuose, sportuokit namuose, mankštinkitės ir produktyviai leiskit laiką. Nu, stenkitės bent jau produktyviai leist laiką. Kartais tai sunku padaryti namuose, bet nu, dabar tokia situacija. Tai iki ryto.